Minėdami įvairias sukaktis, prisimename asmenybės palikusias ryškų pėdsaką istorijoje. Vis tik istoriją kuriame šiandien čia ir dabar, o ne praeityje. Vieni gyvendami gimtajame mieste, kiti patraukė į sostinę ar pasirinkę užsienio šalį. Vieni išgyvenę Sibiro tremtį ir sovietinį režimą, kiti jau nepriklausomos Lietuvos ir globalaus pasaulio vaikai. O jungia visus bendros vertybės, pilietiškumo, patriotizmo sampratą. Pasakodami jų skirtingų kartų istorijas, kartu pasakojame ir miesto šalies istoriją. Žinoma, tai čia yra paties likimo nulemta, kad gimsti kažkurioje tai vietoje, čia jau ne nuo manęs priklauso. Taip. Ir kadangi buvo ta gimimo vieta netoli Šiaulių, kadangi tėvas dirbo Šiauliuose ir nuolatiniai ryšiai su Šiauliai buvo savas miestas, nežiūrint, kad ta gimtinė mano 20 km nuo Šiaulių. O kada prasidėjo mokslai, taigi tarpukario metais, aš iš anų metų esu atėjęs, tai pradinis mokslas kaimuose buvo, o jau aukštesnis gimnazija miestuose. Ir taip karo metais atsiduriu Šiauliuose. Šiauliuose ir kaip čia tada klasės keitėsi pavadinimai, nu, bet pat pradžios pradedu mokytis, taip sakysim, Šiaulių gimnazijoje. Tada buvo berniukų gimnazija viena, vėliau jį gavo į vardus, Janonio vardą gavo jau pokario metais. Ir vat, 7 metus gyvenu Šiauliuose. Šiauliai, karo metais mano Šiauliai. Ir Šiauliai mano pokario sugriuvęs miestas, sugriuvę Šiauliai. Sudeginimas, gaisras, griuvėsiai. Jeigu prieš tai dar vokiečių okupacijos metais, buvo tolimos kalbos, kad per pirmą pasaulinį karą čia buvo griuvėsiai, kai buvo sunaikintas, sudegęs, atstatytas. Ir dabar staiga matom, kad viskas vyksta tas pat. Per pirmą pasaulinį karą bažnyčia išliko, o dabar atvažiuojam į Šiaulius, bažnyčios tai nėra. Mūrai tik tai rioksa. Visos gimnazijos sudegusios, visos. Mokytis, kur reikia. Vokiečių okupacijos metais mes irgi gimnazijas nebuvom įleidžiami. Sandėliukose ten klasės būdavo ten. Todėl, bet juose buvo ligoninės, karo įstaigos kažkokios buvo. O dabar nebėra nieko. O mokytis reikėjo. Pradėjo mokytis su visokiais triukais. Nelengva buvo, daug daugų nebėra, tai į vakarus pasitraukė, tai kiti Sibirė, tai dar kažkur. Taip, lyg tai, kol įeini į tą
eigą, į tą vagą, kad vis tiek gyventi turi. Iki lemtingos tremties dienos. O tremtis. Jau 48 metų tremtis. Aš su sesute jaunesnima už mane 2 metais samdėm. Būta ten palėpėj dvaro gatvė, dabar to namo nėra ten šalia parko, šalia miesto parko. Dviesi mes ant savo virdavom valgyti, viską tokie paugliai. Nu jau nebe paugliai beveik jau. Tai gandas tremimas, gatvė, nu mūsų tikriausiai galvom, ko gero įmesi vežimą. Slapstėmės, visą naktį mes dviesi. Pas žmonės nuėmė priemesti, kad nu, perno, kad mūsų nepriėmė, mes seni bijom, kaip mes galim priglausti jūsų, reiškiai, mūsų nukenties. O taip, žinai, pasijunti toks, tai sodė tarp pagrastų kažkur, prasėdėjom visą naktį. Šiauliuose, dabar tą vietą žinau, bet palikom, metam palikom, a dar po metų. Staiga atostogos. Parvažiuoju į namą ant pat tremties dienos. O taip jau, pavyzdžiui, aš buvau numatęs pabėgti, slapstytis. Buvo pas mane ryšiai su pogrindžiu ir dar užiminėjau tada į nemenką postą Šiaulių mieste, tą pogrindinį. Pasislėpimui buvo, bet nepakliuvai į viskas, o atsitiktinai galbūt. Nu, į tokią greitą kelionę, pėsčiom iki plentą, purvas, pavasaris, kovo 25. Visa šeima, mes 6 vaikai, 3 jau ūktelėjai, 3 mažiukai dar buvo. Netikėta buvo ta naktis mums. Staiga beldžiasi visas sargyba, kareiviai ir taip toliau. Galvojam, kad įkliuvo mūsų dėdė, mamos brolis, kuris grįžęs dalinai pabėgęs iš lagerių nelegaliai pas mus gyveno. Tos metu nelegaliai. Tada pilna žmonių tokių, dėl jo. O ne, pasirodo visai ne dėl jo. Jam net paliko saugo sodybą mūsų šešė. Nu toks, vienas žodžiu dabar, ką imti, ko neimti, šeima didelė, tremtis, pinigų nėra, tai išbožinimą ėjo, atsargų beveik nėra. Nu tai detalė, man įsiminė tokia detalė, reiškia, nu iš bufeto kokius indus pasiimti. Nu, turėjome tų indų ir aš kaip ištraukiau iš bufeto tų lėkščių, žinai. Lėkščių lyg tai paėmiau per kambarį nešti, ten ar mama užryko, kokie kiauma tos lėkštės ten bus. Ir aš biši pakėliau virš, įdėjau į grindis. O valdžiai nepatiko. Sudaužiau tokį turtą, reiškia vien šukės. Ir viskas paguldė mane atgal. Jį nebeleido atsistoti. Sukrovė vežimą vežti. Pastatė prie užpakalinę tekinę ir stribas viens įrėmė šautuvą į nugarą. Ni žingsnė, nei dešinė, nei kairė. 7 kilometrus praėjau su įrėmtu šautuvą į nugarą. Pajudėjo ešalonas iš Šiaulių. O toks mano įspūdis, kad baigta. Lietuvos nebėra. Nebebūs, ji naikinama. Vežimai po vežimui. Ir ateity matyt bus, ar bus palikę, palikę kur. Tai toks jausmas, kad viskam galas. Ir kažkoks tai keršto jausmas.
jeigu būtų pavykę man pabėgti, tai iš keršto nieko nesigailėtum. Vien tik už kokį tai valdžios žodį ar kas nors prijungęs prie valdžios, visiems tik galas, tik naikint, šaudyti, užmušti. Taip pat taip nieko nebėra. Ir į Sibirą nukeliavom ir pirmais metais, antrais, vis tiek man jau 19 metų, jau man 20 metų, pagrindinis darbininkas šeimai vaikam. Pagrindinis. Ir ką, baigiau vietoje abitūros, man trūko 3 mėnesių iki egzamino vidurinės. Reiškia, nebaigęs dar. Nu, tai reikia kažką dirbti, mišką kirst, žemės kast. Traktoristų pasidariau, baigiau kursus, mišką vežiau. Taip, kad aš skaitau, pirmasis mano diplomas iki pat šiandien yra traktorininkas. Dirbau su traktoriu. Ir o jeigu nebūtų atsitikę davęs dalykas, aš galvoju, kaip toliau būtų susiklosti gyvenimas. Matai, ten kartu buvom, dar mano klasės draugas važiavo, pašiau susitinkam šeimą iš Meškuičių. Balčiūnai tokie, Balčiūnai, jo mano klasiukas, Josukas. Nu, jau mes du abiturientai ten, dar jaunimo nemažai buvo tokių. Nu, ir mes iš neturėjimo ką veikti, ar ką, taip užsisvajoja, vat išleidom laikraštuką tokį, rankraštinį. Didžiausias triukšmas, ko masinės antplūdis, kratos, areštai. Nu ir mes dviese patys pagrindiniai kaltininkai. Irkutska, tardymas, po tardymo teismas, aukščiausia bausmė, tai laimė, kad mirties buvo panaikinta po 25 metus ir prasidėjo mano kelias per lagerius. Kas dabar yra, kada atgauta nepriklausomybė? Man atrodo, žmonių tarpe yra viena klaida. Kad jau nepriklausomybė ir viskas tvarkoj, gyvenimas geresnis ir gerės ir gerės. Bet daug kas, ir aš taip galvoju, kad nepriklausomybės paskelbimas pirmiausia, tai yra įpareigojimai. Pirmiausia, yra darbai ir nugalėjimai tų sunkumų, kurių gal net padaugės negu tada buvo. O tik tokiu keliu. Ir dalis žmonių eina tuo keliu. Nu, nepriklausomybė negarantuoja, kad iš karto viskas tvarkoja, gerai, dabar jau. O kai kuriais atvejais net dar daugiau gar, daug kam net vargo dar prideda kažkočio. O ką su jums čia naujų kelių reikia? Reikia ieškoti, reikia bandyti. Ir tą pačią esamybę kažkaip, nu tą emigraciją. Į tą emigraciją ne kiekybinių požiūrį, bet kokių tai socialinių požiūrį tvarkyti. Nu, lietuviai išvažiavo kažkiek. Smetonos laikais emigracija buvo. Caro laikais dar didesnė negu dabar buvo. Nu, kad ten būtų padėti organizacija, ten kažko Anglijoje dabar gal lietuviškas mokyklas kažkaip. Kad ryšiai, stiprint ryšius. O kada ryžiai būtų, tai tada, nu, išvažiavau į Angliją, nu, grįžau į Lietuvą, tai viskas normaliai. Į po biškį lyg tai tas vyksta dabar, tai nežymiai. Yra. Ieškojimas laimė. Buvau Jungtinėse valstijose, reiškia, ten mėnesį pradėvenau, išleidžiam atgal į Lietuvą, nors man ten kalbėjo, siūlė man profesoriaus vietą Bostono universitete. Nu,
taip pagalvoja, taip pagalvoja, nu, o tėvelė naptuotis tam gyvenime prieš galą, žinai. Jo, laikinai ten kokiam, nu, mėnesiu komandiruoja, bet tiek varga ten su viso to. Taip, nu, išlydė, nu, ten susirinko išlydėti mūsų, aš pas Alsauskaitės. Palaidoju tarp kitko šitą jos seserį, net karstą nešiau. Nu, tai dalis naujai ten atvykusių. Ten ypač tos moteriščias su vaikų daugin ten važiavo. Iš Šiaulių ten vieną net pažįstama, ten jau 10 metų gyveno. Nu, dalis jų ištekėjo ten už lietuvių, ne tik už lietuvių ten, nu, žinai, už pagyvenų senų, jos iš jaunesės, kaip namų šeimininkės vaikų auklės. Tiesiog paklausiau, o dabar jūs čia Amerikoje gyvenate. Kurį suradot laimę gyventi čia Amerikoje? Ir ne vieną neišdrįsą prisipažinti. Ne vieną, kad dabar jį laimėjo. Nu, atvažiavo, gyvena, dirba, gyvena, neblogai dirba. Bet tos dvasinės laimės nėra. Tu vis tiek ten lieki pachalūjų. Tu vis tiek lieki antraeilis. Šiauliuose visi svarbiausi mano įvykiai buvo. Nu, neskaitant galbūt 20 metų, Sibiro metų, kurie toli gražu nevientisi. Matot, dabar, o jau šiandien, visada grįžti į praeities apmąstymus. Turbūt dabar labai mažai jau bėra žmonių, kurie prisimintų tarpukario Lietuvą. Tarpukario. O aš taigi pradinė klasės. Baigiau 4 klases anais tolimais metais ir ano meto ta visa ir buitis, ir ypač ideologija, kaip tai labai įsitvirtino. Tokie dalykai, sakysim, pradinės klasės, 1, 2, 3 klasė, viena mokytoja, o tarp kitko mokytoja Povilo Višinskio dukteriečia mano buvo, jauna, ką tik pradėjusi dirbti. Vėliau jau mokslo metais visi mes buvom ją įsimylėję, o laikui bėgant ir iki šių laiko ateinant, ta meilė dar vis sustiprėja. Ir čia aš manau, nieko naujo nėra, ne? O pirmosius mokytojus, kaip prisimenat, ne? Visai būna. Ir koks tai buvo tada pradinis mokslas? Ten patriotizmas pats savaime stiprėjo, pavyzdžiui, istorija. Tai visa ta didžiųjų Lietuvos kunigaikščių eiga, ta Lietuvos senovė, iki šio laiko man įsimena nuo anų metų, įsitvirtino pradiniai mokykloje. Ir aš kartais dabar net savo anūkų kartais paklausinėjau, kaip skiriasi tos žinios. Kaip tu gali nežinoti to, ką mes tada jau žinojom? Galbūt tai buvo idealizuota ta istorija, idealizuota pradžia valstybės gyvenimo. Ar galėjo tada kas nors pagalvoti bent kokį tai neįgiamą brožą apie Vytautą, Gediminą? Tai buvo idealas, ypač Vytauto tas jubiliejus. Kodėl aš šitą dalyką primenu? Todėl, kad dabar netikėtai, kaip stebuklas, jau 25 metai nepriklausoma Lietuva. Jaunimas apskritai nežino, kad kažkas tai. Nu, žino, bet kad tolimi dalykai, taip, čia jau žinai, nimek, kad čia tos bėdos savo, naujos bėdos, kad čia labai blogai, visai būna, kam geriau, kam blogiau dar. Ir ta tokia istorijos bėgsmas iškelia labai daug tokių lygtai problemų.
mūsų jaunimas labai įvairus. Negalima, aš manyčiau, jo matot pagal vieną kažkokį tai rodiklį. Vis tik tai didelė dalis turi kažkokių idėjų. Nu, geresnį gyvenimą daug kam toks reiškia, būsimo darbo. Na, kas čia dar galėtų būti? Atsiranda kažkokių tai tokių naujo patriotizmo reiškinių, kažkokios tai organizacijos, kažkokie tai prieštaravimai prieš valdžią šio laikinį, reiškia naujos valdžios siekį. Tai matyt visada tas būna, kada jaunimas, žinai, valdžią nori pateist. Jiem ir jie pamažu ir keis, kaip išeis, tai kitas reikalas. Nu, ir čia galbūt, aš sakyčiau, kelios kartos yra. Yra kartos, kurias dar tos tarybinius metus mes prisimenam, ot, kaip jūs šiek tiek, ane? Ir tokia, nu, galbūt visada iškyla tų palyginimų problematika. O pas jau kiti, kurie jau gimė nepriklausomus, ten jau kita ir ideologija šiek tiek kita yra. Ir tas galbūt globalizacijos momentai ryškesnė yra. Profesorius Vytenis Rimkus minėjo, kad išvažiavęs į užsienį jis jaustųsi pachalujumi. O kas laiko patį Lietuvoje? Dėl ko čia pats gyveni, neišvažiuoji? Pats nevykstu todėl, kad galbūt jaučiu, kad šita vieta yra man. Turiu mylimą darbą. Aplink mane supa mylimi žmonės. Ko daugiau reikia? Pinigų. Na taip. Pagrindinė priežastis, manau, dėl kurios dauguma mūsų brolių sesių palieka gimtąją šalį, tai yra finansai, ar ne, noras užsidirbti, kitaip gyventi, pradėti ir panašiai. Tačiau turiu nemažai pavyzdžių, kurie byloja apie tai, kad žmonės grįžta atgal. Paskutinius kelius mėnesius keletas mano draugų, skautų, kurie pragyvenę ne vien jau 12 metų emigracijoje, tai buvo banga, kurie emigravo kartu su tėvais ir jie ten skautavo ir galvojo apie Lietuvą, susitikinėjo, vis grįždavo vis stovyklas, pas senelius grįždavo čia ir jie dabar grįžo su visam, tikiuosi, į Lietuvą. Ir kuomet jų paklausiu, kodėl jūs grįžot, taigi ten turėjot ir universitetus baigėt, ir puikius darbus turėjot, ir galimybės ateitį kurti. Sako, todėl, kad čia mūsų širdis. Mes norime čia pratesti savo ir giminį, sukurti savo šeimą ir gyventi Lietuvoje. Tai labai retai tokių žmonių pasitaiko, kurie su tokiamis mintimis galbūt ir sietina, būtent su patriotizmu, kad jie grįžta į Lietuvą tęsti savo gyvenimą. Antra vertus, kaip minėjo profesorius Rimkus, kad svetimas jautiesi tol, kitoje šalyje, kol tu tave supa kita kalba, kita kultūra, bet kuomet tu esi kažkokios bendruomenės dalis, lietuvių bendruomenės dalis, kuri ten gyvena, ar ne, ir tu nesilieji tą visuomeninę veiklą, bendruomeninę veiklą, tu ne ką tampi mažesnių patriotų, ir kuris tarnauja savo tėvynį. Na, tie patys pavyzdžiai emigracijoje, ar ne, tas pats Valdas Adamkus, kuris ne ką mažiau prisidėjo prie laisvės atkūrimo 90-ais metais, rinkdamas parašus, burdamas emigracijoje esančius lietuvius ir panašiai. Ir džiaugiuosi, kad tie keli dalykai, tos bendruomenės, kurios išsaugotą lietuviškumą, tai buvo pagrindė organizacijos. Ateitininkų organizacija, skautų organizacija, kurioje jiems buvo galimybė nepamiršti lietuvių kalbos.
Aš viską, ką gavau, gavau ne iš šeimos. Nors laikausi tuos minties tradicijos, kad visų pirma vaikas turi sužinoti, gauti visą tai pavyzdį, pilietiškumo pavyzdį iš šeimos. Tas pats šiukšlės pakelimas, tas pats nuėjimas kartu su vaiku balsuoti, padėti vaikui įmesti į urną, į balsadėžę, balsavimo biuletinį. Na, tokie smulkūs dalykai, bet kurie formuoja vaiko esybę. Ir nuo pat mažų dienų skatina jį būti pilietišku ir savanorišku. Aš manau, kad kada nors ir pas mus ateis tolis laikotarpis, kai ne tik mieste prie namų kabės vėliavas, bet ir patys kaimo gyventojai sąmoningai, ne dėl to, kad gautų būdas, o iš pilietiškumo, iš patriotiškumo iškels vėliavas per tam tikras šventes. Nuės kartu sugėdoti susikabinę rankomis Liepos 6 prie miesto, miestelio, kaimelio, kryžiaus ar bendruomenės centro tautišką giesmę. Na, mes einame link to. Ir manau, mokytojai yra tie žmonės, kurie gali vaikus privesti prie to, kad jie išmokytų savo ateinančią kartą būtent išlikti savo šalies patriotais. Aš vis su vaikais pirmiausiai rugsėjo pirmosiomis dienomis stengiuos vaikams paklausti, kam reikalinga ta istorija. Aš visą reikalinga, nes daugumą užduoda tokį klasę. Kam ta istorija reikalinga? Na, nieko man neduos ateityje, nieko svarbaus. Ir turiu tokius argumentus, kontrargumentus, kuriuos kartu diskutuojame, apsvarstome, tie patys ar ne anekdotai, kurių, pažiūrėjau, nežinodamas istorijos nesuprasė apie tos pačius čiukčius, apie tos pačius lietuvius, lenkus, valkyčius galų gale, nesuprasi, jeigu nežinosi tam tikrų tradicijų. Tai tas pats yra ir su istorija, kad jeigu tu nežinosi, ką mes iškeliame kovo 11 vėliavą, kodėl sausio 13 vėliava yra su kaspinėliu juodu ir panašiai, na, tu negalėsi savo vaikams papasakoti, ne? Ir tai perduoti tas visas tradicijas, perduoti istorines žinias, kurios siejasi su mūsų praeitimi. Vasarą man teko nusivežti 10 skautukų į Ukrainą. Į tą vietą, kur vyksta karai, ir kuomet jie patys pamatė savo akimis sugriautus pastatus, suvarpytus kulkų, medžius, nuvyko į karinius korpusus ir pamatė, kaip tenais pačiupinėjo pačius ginklus rankose ir suprato, kas yra karas. Išgirdo istorijas apie taip, kaip jų bendraamžių tėvai žuvo mūšyje ir prisilietė prie tos istorijos gyvai, suprato, ką tai reiškia. Pamatė kitų šalių žmonės, kitų šalių tradicijas, papročius ir jie galėjo savo lietuvių liaudės dainas, lietuvių liaudės šokius pristatyti kitoms šalims, mokyti lietuviškų žodžių, šokių, dainų, žodžių ir panašiai. Ir jie suprato, kaip yra svarbu turėti savo šalį saugę, supančią ne karo, bet taikos, kultūros ir tų gražiųjų vertybių. Ir kaip svarbu išsaugoti tą taiką. Ir tie saugotai ne kas kitas bus, bet jie patys. Aš manau, kad netgi tie dalis tų išeivių, kurie yra išvykę į Anglijas, į Švedijas, jie sugrįžtų čia, kad stotų šalia mūsų. Tikrai tie užsieniai nepadaro juos nepatriotais. Sekų informaciją savo draugų, kurie gyveno užsienėse, kurie vyksta į kažkokias kitas šalis su lietuviško trispalvės kepuraitė, su lietuvo žodžiai, kiek žodžiais krepšinio varžybos pasitinka su vėliava, su himnu ir panašiai. Dar kai kuriems reikėtų iš tikrųjų pasimokyti mums čia gyvenantiems to patriotiškumą. Ir tie, kurie pasilikė, aš manau, čia Lietuvoje, jie yra liudininkai įvykių. Tai kaip verčiasi Lietuva, kaip jin keičiasi. Taip, net ir Roma buvo pastatyta ne per dieną. Ir manau, tas gerėjimas vyksta
Tie, kurie, aišku, mes čia esame šalia, nelabai to pastebime, bet tie, kurie grįžta iš užsienio, mato, kaip pasikeitė tie patys Šiauliai, kaip pasikeitė Lietuva, pasikeitė valdžia, kuri vis tikimės, kad priims gerus įstatymus ir žmonės pradės ją tikėti. Aš manau, tas yra labai svarbu, kad mes patikėtume valdžią, patikėtume tai, kad laisvė mums yra labai svarbi, svarbiausia bene vertybė, būtent patriotiškumą, pilietiškumą ir panašiai. Ir aš tikiu, kad sausio 13 nepasikartos. Manęs daugumą klausė šito klausimo, savo, kodėl tu ne Anglija, Anglija, sako, atvyk, Seržai, aš tau čia surasi darbo, atvyk į Švediją, parodysi Švediją, pakeliausi, pas mane pabūsi, bet atvyk į Vilnių, Kauną, bet man visą širdis yra Šiauliuose. Aš čia gimiau, aš čia užaugau, aš čia pasiekiau tai, ką dabar turiu, mane čia pažįsta, mane supa žmonės mylimi ir aš neįsivaizduoju savęs kitame mieste. Nesuprantu, kad reikėtų pradėti kurti viską iš naujo. Kadangi esu visuomeniškas ir visuomeninėme miesto gyvenime mane dažnai pamatysi, tai kitame mieste man įsivaizduoju, kad būtų sunku įsilieti į tą visuomeniškumą, turėti savo bendruomenę. Todėl aš galbūt ne tik Lietuvos, bet ir Šiaulių patriotas. Aš vėlgi, kaip ir mokiniam, kaip atsakysiu, parodau miesto ištraukas iš praėjusio tūkstantmečio, praėjusio amžiaus, kaip atrodė Šiauliai, kokie buvo automobiliai, kokie buvo, koks buvo mūsų bulvaras ir kaip pasikeitė dabar Šiauliai, kaip dabar atrodo. Pasikeitė ir žmonės, pasikeitė ir miesto veidas. Ir aš manau, kad jis keisės ir tik į gerą. Nes būtent tie žmonės, kurie čia yra, jie yra miesto atspindys.